Ketvirtadienio žiniuose matysite. Prieštaringas styginio transporto laboratorijos kūrimo projektas vis drąsiau skinasi kelią į Šiaulius. Investuotojai kaip pustatą jau pervedė milijoną. Respublikinė Šiaulių ligoninė nuo šiol miokardų infarktų ištiktiems pacientams pagalbą suteikti galės bet kuriuo paros metu. Kamanų rezervate, kur apskritai draudžiama lankytis, rastas suiręs žmogaus kūnas. Labas vakaras. Šiaulių televizijos žinių tarnyba jau pasirengusi pristatyti parengtas dienos naujienas. Milijonus investicijų Šiauliams žadantis, bet fantastika dvelkiantis projektas, kuomet mūsų mieste žadama kurti styginio transporto laboratoriją, įgauna vis didesnį pagreitį. Prieš kelias dienas su Rusijos inžinieriumi savivaldybė pasirašiusi investavimo sutartį laukia milijono užstato. Jis kaip saugiklis turėtų garantuoti, kad revoliucija pasaulio transporte žadanti bendrovė nepabėgs įsinuomojusi sklypą. Šį rytą savivaldybę pasiekė žinia, kad į miesto sąskaitą milijonas jau pervestas. Savivaldybė jį padės į banką palūkanoms auginti. O fantastinio projekto bandymus žadanti pradėti bendrovė dabar jau turi garantą, kad gali pasirašyti sutartį dėl 30 hektarų sklypo nuomos. Mes galvojam, kad einame tuo keliu, kokį ir buvome numatę. Po miesto tarybos priimto sprendimo antradienį pasirašėme sutartį su investuotojais. Ir jie pasižadėjo, kad trečiadienį pateiks mūsų numatytą garantą, užtikrimo garantą, kad jie tikrai ateina rimtais ketinimais ir perves mums 1 milijoną litų. Mes gavom vakar žinę, kad jie pravedė 1 milijoną litų, šiandien atėjo vyriausiai finansininkė ir rytą pasakė, kad 1 milijonas litų yra jau mūsų sąskaitoje. Ir be abejo, mes jį pasidėsime į banką, kuris mokės didžiausius procentus, dar uždirbsime tam tikras palūkanas ir taip papildysim miesto biudžetą. Na, o dabar laukia dar vienas dokumento pasirašymas, tai yra žemės nuomos sutarties pasirašymas. Manau, kad jis taip pat įvyks sklandžiai ir tikėsimės, kad tos investicijos, kurios numatytos mūsų sutartyje, jos nėra tokios, kokias sako investuotojai. Mes rašome minimales, jeigu jie padarys didesnės, bus malonu. Mes prašome, kad per 3 metus jie investuotų į 1 hektarą nemažiau kaip 2 milijonus litų ir sukurtų nemažiau 5 darbo vietų. Tai jeigu sklypą galtinai sutvarkysime ir sinomuos 29 hektarų žemės, tai po 3 metų jie turėtų investuoti apie 60 milijonų litų ir sukurti 150 darbo vietų. Dabar Šiaulių miesto ir viso regiono gyventojams ištikus miokardo infarktui skubi pagalba bus suteikta bet kuriuo paros metu ir nebereikės vykti į Vilniaus ar Kauno klinikas kaip iki šiol. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje nuo rugsėjo pradėjo veikti intervencinės kardiologijos postas, dirbantis 24 valandas per parą. Pasak medikų, tai padės išgelbėti daugybę žmonių, mat tokio infarkto atveju brangi kiekviena minutė. Modernėjančios Respublikinės Šiaulių ligoninės širdies ir kraujagyslių centras plečia veiklą. Centro komanda neseniai pasipildė naujais kvalifikuotais jaunais specialistais, o nuo rugsėjo pradėjo veikti intervencinės kardiologijos postas, skubę pagalbą užtikrinantis 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Pasak medikų, tokia naujovė ypatingai svarbi ūmių miokardo infarktų sergantiems pacientams. Ištikus infarktui, svarbu kuo greičiau atverti užsikimšusią kraujagyslę, todėl brangi kiekviena minutė. Tokia galimybė pas mus buvo Šiauliuose nuo 2003 metų, tačiau tokią galimybę mes turėjom tik tai 8 valandas per parą ir labai smagu, kad esant vienam aparatui atsirado antras aparatas, angiografas, ir kartu atėjo žmonės galintis, sugebantis, mokantis dirbti su tais aparatais, su angiografu. Ir mes jau nuo rugpjūčio mėnesio turim iš viso 4 intervencinius kardiologus, kurie dirba nuolatos Šiaulių ligoninėje. Kadangi mes jau turim tokį kolektyvą, mes pilnai galim visas 24 valandas laukti pacientus, suteikti jiem pagalbą ir juos pagydyti. Ta tarnyba, noriu pasidžiaugti, kurią mes pradėjom formuoti vos ne prieš 10 metų, šiandien jau yra pilnai suformuota. Yra centras kardiologijos, vadovas, docentė Plisienė ir
turime gražų jaunimo būrį, kurie yra, kaip aš sakau, šio laikinės žinios ir plus mūsų didžiulę patirtį turintys kardiologai, skyrių vedėjai. Neseniai Respublikinėje Šiaulių ligoninėje dirbti pradėję jauni gydytojai kardiologai sako, kad tokios permainos labai reikšmingos ne tik pacientams, bet ir dirbančiam personalui. Esą dabar ligoninėje turimos darbo sąlygos, teikiamų paslaugų kokybė, turima įranga nie kiek nenusileidžia bet kuriam Europos ar pasaulio sveikatos priežiūros centrui, o visą parą pradėjusio veikti intervencinės kardiologijos posto reikalingumas akivaizdus jau dabar. Sulaukta ne vieno paciento ištikto miokardo infarkto būtent naktinio budėjimo metu. Šiuo metu, jeigu neklystu, yra 10 diena, kaip mes jau dirbame visą parą. Aš asmeniškai turėjau 3 pacientus, tai yra naktinio darbo metu, kai pacientai yra atvykę savalaikiai po ūminio miokardo, sergantis ūminio miokardo infarkto. Visiems šiems pacientams pavyko puikiai suteikti pagalbą, atlikta sėkminga angioplastika, atvertas kraujagyslės, ir šiuo metu šie 2 iš šių pacientų jau greičiausiai yra po to sekančiame reabilitacijos ligoninėje. Tęsia gydymą. Nepaisant to, kad intervencinės kardiologijos posto medikai skubėja pagalbą dabar gali suteikti bet kuriuo paros metu, gydytojai pabrėžia, kad pacientų operatyvumas išlieka labai svarbiu faktoriumi. Ištikus miokardo infarktui, pirmosios valandos nuo simptomų pradžios medikų vadinamos auksinėmis. Kuo greičiau žmogus kreipiasi į gydytojus, tuo mažesnė tikimybė, kad net po gydymo liks sunkios infarkto pasekmės, įvairios komplikacijos, širdies nepakankamumas, ritmo sutrikimai. Todėl labai svarbu atpažinti simptomus. Pacientai turi atpažinti pirmuosius simptomus, kokie jie yra. Tai visų pirma atsiranda stiprus, spaudžiantis, gniaužiantis, plėšiantis skausmas krūtinėje, kuris gali plisti į gerklę, į ranką, į duobutę. Lydimas šalto prakaito išpilimo, pacientus gali pykinti, jiems būna silpna, na ir jeigu skausmas užsitęsia 10-15 minučių, tokiu atveju reikia kviesti greitąją pagalbą, tam, kad būtų nustatyta diagnozė. Medikai sako, šiemet kardiologinės intervencijos procedūrų atliekantys 2 daugiau nei per visus praėjusius metus. Per paskutinius 2 ketvirčius atlikta 700 diagnostinių tyrimų, o pernai per visus metus apie 900. Per tą patį laikotarpį atlikta 420 angioplastikų, užsikimšusios kraujagyslės praplėtimo procedūrų, kaip per visus praėjusius metus tik 407. Pasak medikų, situacija pagerėjo ne tik susirgusiems miokardo infarktu, bet ir sergantiems lėtinė išeminė širdies liga. Jiems reikalinga planinė koronografija dabar atliekama be eilių. Pacientas į ligoninę guldomas tą pačią dieną, kai prireikia pagalbos. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Valentinas, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių universiteto pirmakursiai oficialiai šventinti į studentus. Po tradicinių eitynių miesto gatvėmis ir pirmosios pažinties su universiteto valdžia, vadinamieji fuksai, net ir apmėtyti kiaušiniais šlapi ir murzini, krikšto skonio ragavo laimingi. Šiaulių universitetas ir toliau tęsia gražią tradiciją. Kaip ir kiekvieną rudenį, taip ir šiemet surengtos pirmakursių krikštynos. Nenusižengta jau daugelį metų gyvuojančiams tradicijoms. Krikšto ceremonija, prasidėjusi vieningomis fakultetų pirmakursių eitynėmis, virto įvairių išbandymų trasa. Keliems šimtams studentų teko voliotis miesto centre, bulvaru vingiuoti susikibus rankomis, bristi į vandenį bei atlikti daugelį šmaikščių užduočių. Organizatoriai pasakoja, kad jau ne vieną dešimtmetį rengiamų krikštynų scenarijus kaskart būna vis kitoks, tačiau svarbiausių tradicijų tvirtai laikomasi. Tradicijos yra išlaikomas, tai yra visų pirma šventė miestui, nes nuo kas matė eisiną per miestą, suprato, kad čia nėra paprasti žmonės, tai yra studentai, pirmakursiai, kurie gyvena linksmai ir nori parodyti miestui, kad jų yra daug, smagus jie ir tikrai šie metai bus labai smagus visam miestui. Mes stengiamės padaryti krikštynas tokias mažiausiai skausmingas, tokias švelnes visai, tokias, studentiškai kultūringas. Tiesa, pirmakursiai neišvengia ir jau daugelį metų neatsiejama krikštynų dalimi tapusio apmėtymo kiaušiniais. Tačiau dėl to nesiskundė. Visi vieningai tikino, kad tokia šventė atmintį įstriks ilgam. Aš kiaušinio jau gausias, bet čia tai dar čia kaip pradžia, tai aš spėjau bus kažkas tai jau rimčiau. Visi sako, kad jos yra nepamirštamos, tai spėjau vakare tas ir bus. Kokie įspūdžiai iš krikštynų? Geri. Gerai mušė. Pamuštravo visai, papalakstam, pašokinėjom, įdomu buvo. Viskas žiauriai, fainai, labai patinka, tikėjausi, šiaip
kažko blogesnio, bet viskas žiauriai fainai. Tradiciškai krikšto eitynių maršrutas baigėsi Talkšos ežero pakrantėje, kur dar neoficialių studentų laukia svarbiausios apygos ir pažintis su universiteto valdžia. Fakultetų dekanai į ceremoniją atvyko plieniniai žirgais ir puikiai nusiteikusių pirmakursių buvo sutikti audringomis ovacijomis bei šūksniais. Nors tokios pirmakursių krikštynos daugelio yra vertinamos prieštaringai, Šiaulių universiteto akademinė bendruomenė sako branginanti šią tradiciją ir tiki, kad nekrikštytas pirmakursis taip ir lieka nevertas tikro studento vardo. Labai smagu, kad kiekvienais metais vis atrandama naujų tokių pinklių, naujų užduočių studentams išbandyti, pirmakursiams išbandyti, kad jie taptų tikraisiais fuksais arba tikraisiais studentais. Nes koks studentas, jeigu jisai nėra pakrikštytas? Aš dalyvauju jau daugybėje tokių švenčių ir matau, kad nuotaika yra pakili. Vadinasi, pirmiausiai studentams ta šventė yra tokia cementavimo, susigyvenimo, pirmosiomis rugsėjomis dienomis šventė. Vadinasi, bus geros studijos. Ištvėrė visus smagius ir ne pačius maloniausius išmėginimus, pirmakursiai tvirtino esą patenkinti pelnė krikštytojų pagarbą ir įgavę garbingą statusą. Vakare jau tikrai studentais tituluotiems pirmakursiams suorganizuotas šventinis vakarėlis trukęs iki išnaktų, kuriuo prasidėjo tikrojo studentavimo laikotarpis. Aušra Laurinkienė, Algirdas Dalinskis, Šiaulių televizijos žinios. Pasaulio krepšinio čempionatui artėjant prie finišo tiesiosios, krepšinio aistruoliai pamiršta visus kasdienius rūpesčius ir skuba prie televizorių ekranų. Jau šį vakar mūsų šalies krepšinio rinktinė bandys įveikti itin galingą Amerikos krepšinio žvaigždžių ekipą. Nors net ir pralaimėjus lietuviai toliau tęstų kovą dėl medalių, daugelis vilėsi, kad fortūna šį vakar šypsosis mūsiškiams. Šį vakar daugelis krepšinio aistruolių sulaikė kvepavimą stebės Lietuvos ir Amerikos krepšinio rinktinio akistatą. Daugelis ir galių nebejoja, susitikimo su komanda, kurios dar nei vienai pasaulio krepšinio čempionate dalyvaujančiai ekipai nepasisekė įveikti, baigsis varžovų pergalė. Tačiau slapčia vilėsi stebuklo. Tiesa, ši pergalė nėra žudbūtinė. Pralaimėjimo atveju Lietuvos ekipa kovotų dėl žvilgančių bronzos medalių. O jei pavyktų parklupdyti galingą Amerikos rinktinę, mūsų šalies komanda rungtųsi dėl čempionų vardo. Įstringi krepšinio mylėtojai sako svajojantis apie rinktinės iškovotą auksą, tačiau širdis kužda, kad namo mūsų šalies krepšininkai sugrįš su trečiosios vietos apdovanojimais. Manau, kad žaidžia neblogai, tikėjimas, kad taip pat bus toliau. Aš tai galvoju, kad dabar tiečia šiandieną varžybos, jeigu jie laimėtų, kai kažkada yra laimėję, tai būtų faina. Koks rezultatas bus šio vakaro rungtynių? O, nežinau. Aš manau, kad bus rezultatas gal didesnis amerikiečių naudai. Bet aš linkiu, kad lietuviai laimėtų. Tikiuosi pirmos, bet pasąmonė kužda trečią vietą. Ar emocingai žiūrit? Žmona antram aukštė, tai iš vokietį lieka. Manyčiau trečią vietą galbūt. Dabar su amerikiečiu sunku bus. Labai greitai, atakas greitas, pas mumis tokia visi lėtesnė kažkodėl. Amerikos krepšinio subtilybės išmanantis Šiaulių krepšinio komandos strategas sako, kad yra receptas, kaip parklupdyti itin galingus varžovus, tačiau nebejoja bus labai sunku, juk ne veltui Amerikos komanda yra vadinama viena stipriausių ekipų. Bus žiauriai sunku, labai sunku, tik tai vienintelis, kas gali paguosti šiek tiek tą nebuvimas įtampos. Toks receptas mano akimis būtų, kad pozicinį žaidimą žaisti ilgesnį, aišku, yra labai sunku. Palaikyti kamuolį nėra taip lengva, nes tikrai greitos rankos atima tos kamuolius. Tai būtų toks ir stabdyti greitą puolimą. O paskui jau kaip Dievas duos. Kalbomis apie viso pasaulio dėmesį sukausčiusių krepšinio čempionatą, darbo dieną, kaip ir daugelis šiauliečių, pradedantis Šiaulių miesto savivaldybės kūno ir kultūros sporto skyriaus atstovai, sako šiomis dienomis gyvenantis ir kvepuojantis krepšiniu. Puikiai rinktinės pasirodymą vertinantis sporto bendruomenės atstovai neslepia, rungtynių stebėjimas kainuoja ne vieną nervų ląstelę. Džiaugiuosi iš tikrųjų mūsų rinktinės pasirodymą, labai pergyvenu. Iš tikrųjų kartais net pradedu keiktis prie televizoriaus, galvoju, kam dar čia. Tas nervas reikia gadinti. Tikrai nėra tokie dideli, bet tiesiog tikriausiai reikės ir komandai, ir treneriui gerai pagalvoti, ar atiduoti visas jėgas, ar taupyti jėgas būtent šeštadienį. Šiandien labai norėčiau, kad laimėtų. Labai džiaugčiausi, kad lietuviai, jei jau ir būtų nesėkmė, tai kuo mažesnių skirtumų pralaimėtų. Bet vis tik tai didžiąją dalį manau, kad sugebės sutelkti visą energiją ir gali įvykti stebuklas. Ar krepšinio aistruolių prognozės pasiteisins, paaiškės jau šį vakar rungtynės su pasaulio ir olimpinė čempionė Amerikos krepšinio rinktinė prasidės 10 valandą vakaro mūsų šalies laiku. Aušra Laurinkienė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios.
Miesto gimtadienio renginiai Šiauliuose prasidėjo mažųjų šiauliečių sporto renginių. Darželinukai varžėsi dėl vertingo prizo – dviračio. Prie starto linijos stojo per 500 dviratukus pabalnojusių mažylių. Šiaulių gimtadienio renginiai prasidėjo linksmomis varžybomis. Prie pamėgtos lapės varžėsi mažiausiai dviratininkai – darželinukai, jauniausiai treji. Ar patiko varžytis? Patiko. Patiko. Ar senai važiuoji su dviratuku? Senai. O kiek metų jau važiuoji su dviratuku? Du. Darželinukų dviračių varžybas organizavo miesto kūno kultūros ir sporto skyrius. Jo vadovas sako, kad sutiko dalyvauti visi darželiai. Tiesa, prie starto pakviesti ne visi norintys darželinukai, tik po du stipriausius dviratininkus. Taigi varžėsi 54 mažyliai. Lenktyniauja vaikai tiesiog yra trasa. Kiekvienas užvažiavimas po 3 vaikus ir nustatomas geriausias laikas. Pirmas etapas atkrenta pusę vaikučių, antras etapas dar kartą per pusę ir kitol, kol bus liks 3 vaikučiai ir iš jų bus nugalėtojai. Tai galim pasakyti, kad šiuose varžybose vaikai yra visi nugalėtojai, visi vaikai gauna medalius, visi vaikai gauna asmeninius prizus, taip kad tikrai visi bus vaikai patenkinti. Tokios varžybos Šiauliuose ne pirmos, tačiau jų tradicija nutrūko. Nuo šiol manoma varžybos taps tradicinėmis, nes norinčių labai daug. Vienintelė problema jas organizuojant, sportininkus turi lydėti suaugusieji tėveliai arba auklėtojos. Nuo pirmų iki mokyklinukų dviračių varžybų nugalėtojo neteko ilgai laukti. Didysis prizas atiteko 3 nykštukų auklėtiniui Mantui Čižui. Kaip tu važiavai, kad tapai čempionu? Važiavau, nesidajau, stengiasi. Nu ir va, užėmiau čempioną. Didysis prizas už ko gero pirmus gyvenime sportinius pasiekimus dviratis, kurį įteikė pats miesto meras. Čempionui prizą įsteigė meras, dviratuką su gražiai papuošta ir manau, kad įsimins ilgam. Tai galbūt bus pirmasis rimtas laimėjimas jaunam žmogui, einančiam į gyvenimo keliu. Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos Saulės filiale atidaryta notarės meno darbų paroda. Teisininkė pristato 30 siuvinėtų paveikslų. Tai išskirtinė ekspozicija, nes kryželių siuvinėtų paveikslų menininkė neparduoda. Juos galima pamatyti tik parodose. Moteris svajingai parimusi sode, juodai baltas atvaizdas, vaisiai krepšelyje, gėlės vazose, skrydžiui pasiruošęs paukštelis. Iš pirmo žvilgsnio tai tapyti paveikslai, tačiau iš tikro tai rankų darbo siuvinėjimas. Visi šie atvaizdai išsiuvinėti kryželiu. Dar labiau nustebina tai, kad šiuos siuvinėtus paveikslus sukūrė teisininkė, notarė. Ji sako, prieš 11 metų pabandžiusi siuvinėti kryželiu ir tiesiog susirgo tuo. Dabar negali išbūti nei dienos, nesukūrusi bent centimetro paveikslo. Vat norisi tą dalyką daryti. Ir kaip matai, kaip po truputėlį gimsta, nu, atsakykim, kažkokias suknelės padalkos, kažkoks žiedelis išlenda pasiuvinėjus. Taip, jį, nu, jisai, kaip, kai suvinėjai, jisai būna suviniuotas, paskui pasižiūri, kaip gražu tas darosi, tas ir galvoji, nu, vat, visuomeniai, kaip bus, nu, vat, pateiksi, kad visi pasidžiaugtų tuo, ką aš dirbu. Taip norisi pasakyti. Paveikslų temų menininkė ieško internete ar tiesiog pagal savo ar šeimos nuotaikas. Kadangi aš auginu du berniukus, ir jie lygiai taip pat nori, mama, mums kokios gražios moters reikia. Dar turiu va tokią labai gražią geišą išsivinėjus, tik vienas sūnus sako, niekam neatiduok. Tai yra, nu, mes labai norim, kad jinai liktų namuose. Taip va. Kodėl gėlės? Gėlės? Tiesiog nežinau kodėl, gal gyvenimas toks buvo nerožėmis klotas, tai ruošės ir siuvinėjų. Tai va, žinot, kaip yra. Iš notaro paslaugų duona valganti menininkė sako, kad siuvinėti mokėsi tiesiog prisėdusi. Kai nesisekė, klausinėjo dailininkų ir siuvėjų. Dabar jau gimsta štai tokie tapybai prilygstantys siuviniai. Paveikslą menininkė siuvinėja apie mėnesį, didesnius apie du. Užsibrėžtas tikslas – milžiniškas kolizijaus vaizdinys, kuriam prireiks metų. Jam reikės 160 tūkstančių kryželių. Menininkė darbų neparduoda. Juos pamatyti galima tik parodose. Šiuo metu 30 darbų Korsako gatvėje esančioje bibliotekoje.
Tai viskas, ką šiandien parengėme žinioms. Ačiū, kad esate drauge. Malonaus vakaro ir gero krepšinio. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Rugsėjo 10 dieną Akmenės rajone Kamanų rezervato teritorijoje miške rastas suirė žmogaus kūnas ir išlikę rūbai. Beveik iki kaulų suirusių žmogaus kūną rado rezervato darbuotojas, kai tikrino teritoriją, ar nėra uogautojų, nes rezervate ši veikla draudžiama. Pasak palaikų liekanas radusios mens kūno dalis gulėjo 14 metrų spinduliu. Gali būti, kad išnešiojo laukiniai žvėris. Pasak Akmenės policijos kriminalistų sunku pasakyti palaikai vyro ar moters, tačiau pagal drabužius galima manyti, kad tai galėjo būti maždaug 170 cm ūgio vyras. Tikslų mirties laiką žmogaus lytį ir amžių nustatinėja ekspertai. Tyrimas sunkina tai, kad nei Akmenės rajone, nei gretimame Mažeikių rajone nėra dingusių žmonių, kurie atitiktų turimus duomenis. Gyventojai pasigedę artimojo gali kreiptis į policijos pareigūnus. Nuotraukose matoma, kuo vilkėjo žmogus atėjęs į Kamanų rezervatą ir čia nežinomomis aplinkybėmis miręs. Pilkomis kelnėmis, vasariniais trumpomis rankovėmis marškiniais, violetinių mėgstinių. Manoma, kad miške žmogus numirti galėjo esant gan šiltiems orams, mat apranga nežiemai. Jokių kitų daiktų šalia kūno nerasta. Neatmetama, kad žmogus galėjo ateiti arba dviračiu atvažiuoti iš Latvijos, nes Kamanų rezervatas yra pasienyje. Tyriamos ir kitos versijos, žinantys daugiau informacijos ar pasigedę artimojo, gali kreiptis į Akmenės rajono policijos komisariatą. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Rytoj žadama gana šilta, rami diena, tik gal saulės sulauksime mažokai. Naktį termometro stulpelis laikysis ties 15 padala, gali palyti su perkūnija. Rytas išauš debesuotas, tačiau be lietaus tikėtinas ir vienas kitas saulės spindulys. Panaši ir diena, tik kartkartėmis gali nežymiai pakrapnoti. Šils iki 22 laipsnių.